Акцinė bendrovė Panevėžio stiklas maždaug prieš pusmetį įsigijom priekabą Žemaitukas. Ta priekaba pervežam savo pagamintą produkciją, stiklinis butelis ir stiklainis. Iš gamybinių linijų išvežiojam juos į sandėlį. Sandėliai išdėstyti plačiai teritorijoje, todėl tenka pervežti. Per metus pagaminama apie 306 tūkstančius tonų produkciją, nuo maždaug pusę, 18 maždaug tūkstančių tonų tenka pervežioti iš vieno sandėlio į kitą, kol jie patenka pas klientą. Anksčiau važėjom mažą priekabą, veždom po 10 padėklų, ant šios priekabos sukraunam 14. Tuo pačiu važiavimu nuvežam 40% daugiau produkcijų.